Kad rūkymas kenkia sveikatai, žinome tikriausiai visi, bet faktai lieka faktais. 24% Lietuvos gyventojų rūko, 36% vyrų ir 13% moterų. Ir dauguma galvoja, kai panorėsiu mesti rūkyti, tai ir mesiu. Deja, net onkologinių ligonių kemeliuose mes matome ten besigydančius ir vis tik rūkančius. Prisiminome ir Marką Tveną, kuris sakydavo, nėra nieko lengvesnio, kaip mesti rūkyti. Aš tai dariau 10 kartų. Taigi, ar yra alternatyva nesugebantiems mesti rūkyti ir kaip jiems padėti? Pasaulio mokslininkai, medikai ir industrijos atstovai iki šiol ieško kelių, kaip padėti visuomeniai atsikratyti didžiausių sveikatos rykščių – alkoholio ir narkotikų vartojimo bei rūkimo, kuris yra tiesioginis daugybės ligų provokatorius. Todėl šalys, tarp jų ir Lietuva, siekia mažinti rūkančiųjų skaičių. Nors egzistuoja daug priemonių tam siekti, problema beveik nemažėja. Apie tai, kokia yra užsienio šalių praktika, siekiant padėti žmogui, norinčiam mesti rūkyti, tačiau neįstengiančiam tai padaryti, laidos komandai pavyko aptarti su skirtingus sričių specialistais. Dažnas pilietis gali galvoti, kad tik stiprieji nelegalūs narkotikai sukelia priklausomybę, nes jų pavartojęs žmogus atrodo kitaip, ant jo matosi, kad jis vartojo narkotiko. To nėra su vartojančiu ir turinčiu priklausomybę nuo nikotino, nes žmogus pavartojęs nikotino nepakeičia savo elgesio. Kadangi vizualiai nesimato jokio efekto, žmonės galvoja, kad mesti rūkyti gali būti labai lengva. Priklausomybė nikotinui yra labai svarbi. Daug narkomanų yra taip pat priklausomi ir nuo nikotino, nes jie rūko. Dažnai paklausus narkomano, ar jam lengva mesti rūkyti, jis tai palygintų su narkotikų metimu. Vadinasi, atsisakyti nikotino yra labai sunku, tačiau visuomenė to nesupranta. Pacientus dažniausiai bandome įtikinti mesti rūkyti per edukaciją, psichoanalizę, farmoterapiją ar pakaitalus ir panašiai. Kai kiti būdai neveikia ir pacientas nemeta rūkyti, žalos mažinimo būdai yra labai svarbus. Tai yra ypač svarbu psichologinės problemas turintiems žmonėms. Jungtinės tautos praeityje metė iššūkį tabako sektoriui, prašydamos rasti alternatyvas cigaretėms, kadangi cigaretės sukelia ligas bei priklausomybę. Tačiau iki 2000 metų visi bandymai rasti mažiau kenkiančias alternatyvas buvo nesėkmingi dėl to, kad nebuvo technologijų, inovacijų ir mokslo. Situacija pasikeitė nuo ankstyvųjų 2000 metų, o 2008-aisiais Amerikos gamintojai nusprendė skirti dar daugiau investicijų ir sukurti naujas alternatyvas rūkantiesiems, kurios būtų paremtos mokslu. Pirmiausia, noriu pabrėžti, kodėl žmonės naudoja tabako gaminius. Tai yra todėl, kad juose yra nikotino. Kai žmogus rūko, įsikvėpia maždaug 6-7 tūkstančius skirtingų cheminių medžiagų. Tad rūkimas yra pasaulyje labiausiai užteršta priklausomybę sukelianti medžiaga. Iš visų šių medžiagų bent 60 jų yra kancerogeninės. Pats nikotinas nėra kancerogeninis. Žinoma, aš neneigiu, kad rūkimas tai taip pat ir psichologinis įprotis, kurį yra labai sunku išgyvendinti, kaip kad nagų kramdymas, sakykime. Bet nikotinas yra pati pagrindinė medžiaga, sukelianti priklausomybę. Jei ne nikotinas, ne vienas žmogus nerūkytų. Jei žiūrėsime į nikotino vartojimą visoje Europos Sąjungoje, jį vartoja 20% švedų vyrų, kas nelabai skiriasi nuo kitų Europos šalių. Tad mūsų vidurkiai panašus, jei kalba eina apie nikotino vartojimą. Tačiau jei žiūrime į cigarečių vartojimą, mes turime itin mažą statistiką. Jei mes nuspręstume rūkyti kavą, kofeinas sukeltų tokią pačią žalą, kaip ir cigarečių rūkimas. Kas yra tabako medija, tai yra labai panašu į tai, kas yra kavos medija. Yra tūkstančiai skirtingų medžiagų. Tačiau kavos mes nerūkome. Prieš 50 metų buvo įprasta kavą virti, tačiau tai nebuvo labai sveika širdžiai bei kraujotakos sistemai. Todėl mes atradome kavos filtravimo metodus, kuriais galime mėgautis kava ir kurie sukelia mažiausiai žalos organizmui. Būtent kavos filtravimas šiandien ir yra panašu į žalos mažinimą su rūkimu, kas šiandien ir vyksta su nikotinu. Dėl šių priežasčių yra labai svarbu turėti mažiausiai žalingas priemonės. Galima žalą mažinti ir su geromis rinkodaros priemonėmis. Ką vyriausybės turėtų daryti, kaip kad Švedijoje daro su alkoholiu? Tai yra, kad valdžia turėtų apmokestinti tabako produktus pagal mažiausiai ir labiausiai kenksmingus. Ir vis dėlto, kodėl išlieka tiek daug dvejonių dėl žalos mažinimo net pačioje Pasaulio sveikatos organizacijoje? Taip yra todėl, kad žmonės nesupranta, kodėl rūkantieji tiesiog negali mesti rūkyti. Juk tai nėra žmogaus prigimtinis noras, kaip kad maistas, vanduo ar seksas. Todėl žmonėms, kurie nerūko, yra labai sunku viską suprasti.
I think that the problem is Didžiausia problema apie žalos mažinimą yra žinių trūkumas apie tai, kaip veikia smegenys. Aš esu psichiatras, tad man tai labai aišku. Edukacija, edukacija ir edukacija. Žalos mažinimas nėra skirtas kiekvienam. Jei įmanoma mesti rūkyti, tai reikia ir daryti. Tik kai to tikrai nepavyksta pasiekti, reikia rinktis mažiau žalingus produktus. Tokiems žmonėms turime pasiūlyti produktus, kurie mažina mirtingumą. Žalos mažinimo koncepcijos įgyvendinimas deja ne visada priklauso nuo mokslininkų. Net Pasaulio sveikatos organizacija teigia, kad iki 2025 metų visame pasaulyje turėsime lygiai tiek pat rūkančiųjų, kiek jų turime ir šiandien. Manau, kad yra svarbu į šį klausimą pažiūrėti pragmatiškai. Ką galima padaryti dėl visų rūkančiųjų, kurie tiesiog nemeta rūkyti? Ar galime jiems pasiūlyti mažiau žalingas alternatyvas, kas būtų jiems mažiau kenksminga, nei palikti juos likimo valioje su vienu pasirinkimu – cigaretėmis? Tai tikriausiai yra blogiausia, ką mes galėtume padaryti. Yra daugybė klausimų, kuriuos reikia atsakyti per mokslą, per įstatymus. Svarbiausia – juos atsakyti ir dirbti visiems iš vien. Vieno atsakymo nėra, tačiau mes visi darome viską, kad tai taptų realybę. Kai konkrečioje šalyje nerūkoma, tai priklauso ne tik nuo mūsų, bet ir nuo vyriausybės, tabako kontrolės organizacijų. Tai priklauso ir nuo vartotojų, nevyriausybinių organizacijų. Kiekvienas turi atlikti savo vaidmenį. Kai kurios šalys, jei visi vaidins šį vaidmenį, gali neberūkyti. O Lietuva – viena iš šalių, kuri po mažiau nei kartos pamirš cigaretas visam laikui. Turiu labai tvirtą atsakymą šiuo klausimu. Tabako rūkimas žudo kiekvieną sekundę. Yra labai daug stiprių jausmų, kurie sukyla paliečiančią temą. Tiesiog jie nemėgsta priklausomybę sukeliančių medžiagų ir norėtų, kad visos šalis ir pasaulis tiesiog nevartotų nieko. Tai būtų tiesiog rojus. Tačiau deja, tai nėra realybė ir kiekviena šalis turi savo įprastas priklausomybę keliančias medžiagas. Mūsų kultūrose tai yra alkoholis, kava, tabakas ir nikotinas. Ar mes galime kaip nors juos išnaikinti? Kaip čia pasakius?